Veikia? Nu, dar minutę turim, kad suorganizuot mikrofonų veikimą. Veikia. Ne, žinokit, taip pakalbėjot, tik po vieną. Jo, išjunkite visi ir tik tada, kai kalbėsit, įjunkit. Gediminą išjunkit. Nes tik Lina išjunkit, nes tik tai mano būna įjungtas ir tas, kas kalba. Taip būna, kad jau. Taip viskas pradeda. Labas rytas, ar diena jau. Šiandien pradedame dabar spaudos konferenciją reabilitacijos sistemos reformą, ar kas pagalvojo apie pacientą. Spaudos konferencijoje dalyvauti yra pakviesti Lina Nosievič, nacionalinės sanatorijų ir reabilitacijos įstaigų asociacijos vykdančioji direktorė, Kristina Citvarienė, Lietuvos kurortų asociacijos direktorė, pacientų atstovas Gediminas Žižys, tai Pola prezidentas, Odeta Vitkūnienė, sveikatos apsaugos ministerijos asmens sveikatos departamento direktorė ir Tatjana Golubajeva, valstybinės ligonių kasos direktoriaus pavaduotoja. Dalyvauja ir kiti, kuriem aktualu ir jeigu bus klausimų, tie atstovai, kurie čia dalyvauja, tiesiog padės atsakyti specialistam, pareigūnam ir tiesiog galbūt bus klausimų, į kuriuos reikės taipogi atsakyti su specialistų pagalba. Iš tiesų, į kurortų žmonės jau šimtmečius atvyksta ne tik stiprinti sveikatą, bet ir gydintis nuo rimtų susirgimų, patyrus traumas. Ir kol žmogus yra sveikas, nesusimasto apie reabilitacijos svarbą. Vis dėlto po sunkių operacijų, ilgo gydymo, patirtų komplikacijų, medicininė reabilitacija užima ypatingai svarbu vaidmenį paciento kelyje į sveikatą ir darbingumą. Tačiau tos reformos, na dabar Lietuvoje visose srityje vyksta reformos, didelės reformos. Iš tikrųjų, iš ES struktūrinių fondų skiriamos didelės lėšos ir turbūt, na, aš taip drįšiau teikti, vos ne didžiausios lėšos ateina į sveikatos apsaugos sistemą, tikintis, kad jos padės pacientam, kuriem po gydimų, po onkologinių operacijų, insultų, infarktų, ir kitų sveikatos ženklių sutrikimų reikalinga reabilitacija. Buvo neįgaliųjų teisių komisijos posėdis ir sveikatos apsaugos ministerija, atliepdama į neįgaliųjų sąjungos pateiktus klausimus, pateikė skaidres ir supažindino su ta jau pradėta, sakykime taip, reforma. Ir iš tiesų neįgalių sąjunga nurodė labai daug trūkumų, kurie vykstant reabilitacijos procesui, na, apsunkina paslaugų gavimą ir netgi baigėsi tuo, kad paslauga, kuri turėtų būti suteikta, nesuteikiama. 21 metais yra pakeistas sveikatos draudimo įstatymas, pakeista pirmojo etapo ambulatorinės medicinės reabilitacijos paslaugos ir rengiami teisės aktai, kurie gazdina pacientus, medikus ir sanatorijų, ne tik tai kurortinių, bet ir miestuose, bet ir kitų sanatorijų darbuotojus gazdina. Ir rengiama dabar yra medicinės reabilitacijos ir sanatorinio gydymo paslaugų siuntimo ir teikimo tvarkos aprašas, specialiųjų darbų dalių tai yra tvarkos aprašai. Bet turbūt svarbiausia, apie ką mes turim kalbėti, kur iš tikrųjų tas, tai, kas vyksta, netenkina pirmiausia pacientų,
nes pacientai mums svarbiausi, bet netenkina ir gydytojų, šeimos gydytojų, reabilitologų ir netenkina be abejo tų didžiųjų įstaigų, į kurias daugiausiai siunčiame pacientų personalo. Pirmiausia tai, kad įgyvendinant sveikatos priežiūros įstaigų tinklo reformą yra numatytas monoprofilinio pobūdžio paslaugas teikiančių įstaigų inkorporavimas į daugiaprofilinės paslaugas teikiančių įstaigų struktūrą. Ir iš tikrųjų tai kelia abejonių ir tas paslaugas teikiančių įstaigų darbuotojim, kurie puikiai dirba, yra kvalifikuoti, kad jų tiesiog galimybės teikti paslaugas taip, kaip yra teikiama, tikrai sumažės ir kyla rūpestis ir dėl darbo vietų išsaugojimo. 22 metų sausio pradžioje Sveikatos apsaugos ministerija inicijavo perėjimą nuo stacionarios priežiūros prie modelio pagristo stipresnė pirminė bei ambulatorinė priežiūra ir dienos stacionaro paslaugomis. Iš tiesų reikia pastebėti ir gavau aš ir kreipimus, jeigu anksčiau rašė tik ir kreipėsi pacientai, kurie paslaugos negauna dėl to, kad neturi informacijos, dėl to, kad šeimos gydytojai, nors dabar yra teigiama, kad pacientas renkasi tokią įstaigą, kur gauti reabilitacijos paslaugas, kur jis norėtų patekti ir gauti, bet šeimos gydytojai nukreipia savo nuožiūrą, kas netenkina paciento ir svarbiausia yra tai, kad yra siuntimo laikotarpis palaikoma jam 10 dienų galiojantis, ambulatoriniam paslaugom yra 2 mėnesiai, tačiau vykstant šitai reformai pacientai nesugeba per 10 dienų, tai praktiškai labai jau retas turbūt sugeba, bet ir per 2 mėnesius gauti paslaugą ten, kur jį siunčia šeimos gydytojas ir reabilitologas. Aišku, siunčia reabilitologas, bet šeimos gydytojas inicijuoja, teikia informaciją ir patarė. Ir kad negrįžti toliau prie šeimos gydytojų ir reabilitologų gydytojų, kurie dirba pirminiuose sveikatos priežiūros centruose, tai tiesiog norisi pasakyti, kaip mato šitie specialistai savo darbą ir vertina, kuris vyksta dabar ir kokią mato perspektyvą. Paslaugų teikėjas, būtent pirminės sveikatos priežiūros centrai, jie turi nusiųsti pacientą, pirmiausia, kažkur pas save gauti paslaugą, jeigu nestacionari paslauga. Ir iš tiesų trūksta specialistų. Netgi manau, kad turėtų būti tie pakeitimai, kurie padaryti, išplečiant paslaugų spektrą, tai yra pacientas gali gauti ne 2, kaip anksčiau buvo, iki 10 paslaugų, tačiau realiai tiesiog nesugeba realizuoti šitos nuostatos, kurį paciento atžvilgiu, kaip ir buvo manoma, teisinga. Na ir toliau neturi vonių paslaugų teikimui, neturi įrangos, neturi patalpų. Ir tai be abejo susiaurina galimybės teikti paslaugas ir be tų pokyčių, apie kurias kalba gydytojai, realiai vykstant šiai pertvarkai, apie kurią aš jau kalbėjau, tiesiog susidurima su problemomis, kurias išspręsti nėra taip paprasta. Na ir toliau kalbant apie tai, kad pacientas, kaip minėjau, gali rinktis paslaugas, tačiau iš tikrųjų sanatorijos, kurios priima stacionariai reabilitacijai,
tai vėlgi susiduria su tam tikrais finansiniais sunkumais. Tai tiesiog iš tikrųjų galbūt ir ligonių kasos po to galės atsakyti, kad mes kalbam, kad finansavė, tai yra, kad pacientas renkasi paslaugą ir nėra jokių kvotų numatytų sanatorijom. Tačiau iš tikrųjų kvotos yra numatytos finansavimui ir prioritetas yra teikiamas žaliųjų koridorių susirgymam, taip vadinamiesim, čia infarktai, insultai ir na, tie tokie turbūt daugiausia Lietuvos žmonės varginantis susirgymai, tačiau tokie kaip plaučių ligų susirgymai, traumos, po kurių turi būti taikoma reabilitacija, taipogi yra tam tikras ribojimas ir su onkologinėmis ligomis. Lovos yra laisvos sanatorijose, bet dėl tokio lėšų paskirstimo, finansavimo trūkumo, tiesiog įvertinant tai, kad finansavimas yra ribotas pagal sanatorijom nustatytas kvotas, teikti paslaugas yra sudėtinga. Jeigu kalbant apie neįgalius, yra dar tokia problema, kad iš tikrųjų neįgaliam, jeigu reikalinga asistento pagalba, toks įkainis paslaugų teikėjų nėra numatytas. Kaip man sakė gerbiama Odeta Vitkūnienė, kad atskirai yra skiriamas finansavimas, tačiau aš manyčiau, kad galbūt gerbiama Tatjana Golubeva paaiškins, kaip ten yra su asistento finansavimu, nes tokie nusiskundimai iš sanatorijų yra. Kaip ir dar vienas toks pastebėjimas, vėlgi čia klausimas būtų Tatjanai Golubajevai, ligonių kasom, kad kai kurios teikiamos paslaugos yra teikiamos sanatorijų sąskaita, jos yra tiesiog lėšos nenumatytos, tai yra būtinoji pagalba, jeigu reikia teikti, tai nėra tokių lėšų, medikamentai taip pat yra perkami ne finansuojant ligonių kasom, nors kaip ir turėtų būti toks numatomas finansavimas. Ir trečias dalykas, iš tikrųjų su ambulatoriniais pacientais, kurie atvyksta ir tiesiog turėdami teisę rinktis ir norėdami patekti į vieną ar kitą sanatoriją, sanatorijos priima tikėdamosios, kad metų pabaigoje viršita kvota, dėl to, kad tiesiog buvo labai griežta ar maža ta kvota, kad pacientui paslaugos teikiamos kol kas pačios sanatorijos sąskaita, kad metų gale bus finansuojama. Nes beje, pateiktose skaidrėse sveikatos apsaugos ministerijos, kaip ir buvo užsiminta, kad bus peržiūrimos sutartis, tačiau, na, kiek aš girdėjau, tos sutartis nesiruošiama peržiūrėti, jos yra pasirašytos jau pavasaryje. Tai yra metų pradžioje, iki kovo rodos pirmosius pasirašinėje sutartis. Tai tiesiog tai apriboja patekti į sanatorijas pacientam dėl na, sakykim, tokių ir finansinių problemų. Na ir turbūt, galbūt daugiau, aš galvoju, papasakos apie požiūrį, aš čia reabilitologų išsakiau trumpai, sanatorijų mintis, o toliau atliktas POLA, tai yra nevyriausybinės organizacijos vienijančios pacientus, onkologinių ligų pacientus, yra atliktas tyrimas, būtent apklausiant pacientus. Ir tik vienas toks pastebėjimas, kad tai, kas yra dabar jau pradėta daryti,
pacientų netenkina. Pacientai nori patekti į stacionarias gydymo įstaigas, nori patekti į sanatorijas, nes patekti ambulatoriniam tai yra tikrai sudėtinga. Visų pirma, dėl tų tvarkų, kurios šiandien galioja, galbūt reikia peržiūrėti leidimų, siuntimų išdavimo datas ir atkreipti dėmesį tai, kad vykti kasdien žmogui gauti ambulatorinės reabilitacijos paslaugas. Visų pirmiausia, reikia, kad būtų užtikrintas transportas, apie tai turi pagalvoti pas pacientas. Viešasis transportas, turbūt puikiai žinote, kad jeigu pažvelgti į savivaldybės ir rajonus, tikrai yra ribotas ne bet kada žmogus gali nuvykti. Ypatingai su dideliais sunkumais susiduria neįgalieji, kurie dirba, dirbantis neįgalieji, suderinti procedūrų laiką ir atvykimą. Na, vienu žodžiu, aš įžangą padariau, tris pozicijas įvardijau, dabar mes turime specialistus, žmonės, kuriem rūpi, kurie dirba toje srityje ir galės daugiau pasakyti. Tai prašom, turbūt, Lina, pradėkit, kaip įvardėjau, kad jūs pirma, tai Nacionalinės sanatorijų ir reabilitacijos įstaigų asociacijos vykdančioji direktorė, kuri galės pasakyti ir daugiau. Tiesa, dar aš norėčiau kreiptis į Odetą Vitkūnienę. Aš jau šiandien ryte mes dar kalbėjom, užsiminiau, kad vykstant pertvarkai yra uždaroma Pušyno kelias reabilitacijos paslaugų įstaiga Vilniuje, kuri mano žiniomis priklauso ir yra siunčiami pacientai iš greitosios pagalbos, iš Vilniaus greitosios pagalbos ligoninės. Tai jeigu mes orientuojamės į tą daugia profilinį ir tokią pertvarką, vieną iš dabar veikiančių, kurią pacientai nesiskundžia ir paslaugos kaip ir tinkamos yra, tai iš tikrųjų be to, ką mes jau girdėjom žiniasklaidoje, berods penktadienį, tai gal galit kažką ir daugiau pakomentuoti, ar iš tikrųjų nebus klausimo sprendimas pakreiptas kita linkme, nes man būnant sveikatos apsaugos ministrė, mes tikrai rengėmės būtent Pušyno kelio pertvarkai, kadangi iš tikrųjų dėl turbūt iš dalies ir vadovų kaltės nebuvo išnaudojamos galimybės, skaičiavom ir pinigėlius, kiek reikėtų pagrindiniam korpusui, kur ir dabar vyksta reabilitacija, kiek tiem korpusam, kurie stovi nenaudojami rekonstruoti, nes mūsų buvo mažesnės mūsų paskaičiuotos, bet laikas bėga, viskas brangsta, tai nedrįstu teikti, mūsų ten berods buvo apie 3 milijonus, kad sutvarkyti kompleksą dabar jau nuo 10 iki 14 kalbama. Tai ar iš tikrųjų tai jau yra kategoriškai priimtas sprendimas ir pacientai Vilniaus miesto, orientuoti Vilniaus miesto pacientai, šitų paslaugų Pušyno kelyje jau nebegaus. Dabar jau tikrai viskas, prašau, Lina. Labą dieną. Atsijunkit jūs, Rimantė, jeigu galime. Ar girdisi? Nacionalinė sanatorijų reabilitacijos įstaigų asociacija. Kadangi šiandieną turim daug pasisakančių, tai pasistengsiu glaustai išsakyti mūsų asociacijos poziciją Nacionalinės sanatorijų reabilitacijos įstaigų planuojamus pokyčius medicininėje reabilitacijoje. Ir pirmiausia, tai vis dėlto dar kartelį kartojam ir po ilgų mūsų pasisakymų sveikatos reikalų komitete, kad kviečiame įvertinti ir pasverti galimas pasekmes, kurios susijusios su pokyčiais ir kokios tos pasekmes ir kaip jos įtakos medicininės reabilitacijos sektoriui, pirmiausia, pacientams. Tikime, kad visose pokyčiuose yra ir gerų pusių, tačiau pagal vykdomą sveikatos apsaugos reformą, pirmiausia, mes matome, kad monoprofilinės ligoninės sanatorijos
yra planuojama prijungti prie daugia profilinių. Ir iš mūsų asociacijos narių Abromiškių reabilitacinė ligoninė, Palangos reabilitacinė ligoninė jau yra restruktūrizacijos pokyčiuose, kurie yra tikrai, kaip matome, skuboti, nepasitelkiant specialistų, apjungiant įstaigas, kur čia reikėtų tikrai didelės pagalbos pokyčių specialistų ir stebint visą situaciją sanatorijų rinkoje, tai kad Birštono Tulpės sanatorija, Palangos Gintaras, vaikų reabilitacinė ligoninė, visos jas norima prijungti. Grėsmė yra tame, kad apjungus mano profilinės prie daugia profilinių didelė tikimybė, kad šios sanatorijos ir kitos sanatorijos praras pacientų skaičių. Pirma grėsmė, kad vis dėlto pagal naują reformą norima plėsti ambulatorinės paslaugas ir mažinant kvotas, siunčiant stacionarią reabilitacijai. Ko pasekoje mes žinome, kad stacionari reabilitacija suteikia pilną paketą pacientui. Tai pacientas gauna ir gydymą, programą, viską vienoje vietoje, taip pat apgyvendinimą ir maitinimą. Ir matydami, kad stacionari reabilitacija tiek europinio lygio, lyginant kitas šalis, pacientas po stacionarios reabilitacijos greičiau gali išeiti darbo rinką, mokėti mokesčius. Ir kai yra sutelktos visos pajėgos ir specialistai vienoje vietoje, mes galime turėti greitesnį rezultatą. Ambulatorinė reabilitacija. Šiuo atveju susidurėme su tuo, kad pacientai laukia ilgas eilės. Mūsų įstaigos gydymo nėra pasiruošusios šiai dienai pagal atliktą statistikas ir apklausą. Tai, kad pacientas šalia namų, turėdamas ambulatorinę reabilitaciją, ją galės gauti suplanuotai, sudėliotas procedūras, taip kaip jis galėtų gauti stacionarią reabilitaciją. Taip pat nauja reforma mažinamos kvotos stacionariai reabilitacijai, tai yra skirtingos mažinant indikacijas, tai yra ne visom ligom ir lygų kodam ir tiek po traumų, tiek po operacijų bus suteikiama stacionari reabilitacija. Ir tos pasiekmės bus matyti gal po keletos metų, kada mes matysim, kad pacientai, kurie ėjo ambulatorinė reabilitacija, ji nebuvo tokia efektyvi, kokia yra stacionari. Taip pat matom grėsmę, jeigu taip labai trumpai, ko mes nebuvom supažindinti reformose, tai kad būtent bendrai bei planuojamams integruoti objektams, tai yra, kaip minėjau, Palangos reabilitacinė, Abromiškės, Birštono Tulpės sanatorija, Palangos Gintaras vaikų reabilitacinė ligoninė, kad nebuvo atlikti studijos kaštų ir naudos analizės ir taip pat nėra aiškiai numatytų tikslų ir veiksmų plano. Viskas yra reformose teigiamas dalykas, kada mes aiškiai žinom, kodėl apjungus monoprofilinės su daugiaprofilinėmis, mes matome naudas pacientui, matome naudas reformoje, matome naudas kaštų ir naudos analizės principų. Šiai dienai yra kalbama, kad tai yra politinis sprendimas, tačiau mes esame tarsi nuo šalyje supažindinami su reforma, bet nedalyvaujantis tame sprendime, aktyviai nedalyvaujantis, nors teikiam, gan aktyviai teikiam pasiūlymus, tačiau šiuo atveju tokio tikrai diskusijos su socialiniais partneriais nebūta. Mes kaip asociacija suprantame norą ir sveikatos apsaugos ministerijos tam tikrą prasme taupyti kaštus ir rasti sprendimus, kad didinti ambulatorinę reabilitaciją. Tačiau matydami, kokia nauda yra pacientų, kada jie turi pilną vertę stacionarią reabilitaciją, kada jie turi visą paslaugų paketą, kartu būdami kurortuose, ar tarkim yra ir sanatorijų, ir nekurortinėse teritorijose. Ir čia išvelgėme grėsmes. Pažiūrėkim Pušino kelias. Puikiai buvo veikianti sanatorija ir prijungus prie universiteto. Pacientų srautai sumažėjo, dėl to, kad pirmiausia, jeigu prijungiant prie daugiaprofilinių, ligoninės aprūpina pacientais savo sanatorijas arba savo filialus. Kai šiuo atveju nepriklausomos sanatorijos, kaip Abromiškės, Palangos reabilitacinė ligoninė, Palangos Gintaras, pacientai gali pasirinkti ir keliauti iš visos Lietuvos. Tai čia tikrai yra pakankamai didelė grėsmė. Ir be abejo,
Na, kaip ir Pušino kelias, manome, kad tam tikri matyti veiksmai įtakojo, kad šita sanatorija nebedirbo rentabiliai, ko pasiekoje. Po keletos metų matome rezultatą, kad yra jinai stabdoma jos veikla. Tai yra didelė grėsmė gal ateityje tokiu pačiu principu apjungus, kad ir Tulpės sanatorija po keletos metų mažėjant pacientų skaičių, reabilitacijai, stacionariai, mes turėsim tokią pačią situaciją su mūsų sanatorijomis. Dabar sunku numatyti, tačiau žiūrint į perspektyvą, nedirbant pelningai, gali būti šitos sanatorijos parduodamos, o jų plotai išnaudojami statybom ar kitiem tikslam. Tai čia mes numatome tokias grėsmės, kaip kadaise, tarkim, dirbus Ilkėnų sanatorija arba Viršuliškių, kuri dabar uždaryta. Tai esame pasiruošę bendradarbiauti, matome tikrai mūsų stipriasias pusės sanatorinio kurortinio gydymo, naudas, pirmiausia, pacientui ir galimybę, kad mūsų piliečiai gavę kokybiškas stacionarios reabilitacijos paslaugas, galės grįžčiau išeiti į darbo rinką, aktyviai dirbti, mokėti mokesčius ir tuo pačiu pamatuotai galima žiūrėti į galimybę didinti ambulatorinę reabilitaciją, bet mūsų įstaigos gydymo poliklinikos turi būti pasiruošusios priimti ir teikti jas. Nes pagal dabartinę situaciją pacientai laukia 5 ir 6 mėnesius ambulatoriniai reabilitacijai. Tai esame pasiruošę bendradarbiauti, dalyvauti diskusijose ir tikimės kokybiško ir abipusiai sprendimų priimant bendradarbiavimo. Ačiū, gerbiama Lina. Taip, toliau pakviesim Kristiną. Jūs savo poziciją išsakykite. Taip, tai laba diena visiems. Ačiū gerbiamai Seimo nariai už keliamą klausimą, kuris taip pat yra labai aktualus ir kurortams, ir kurortinėms teritorijoms. Ir žiūrint į šiandien įgyvendinamą reformą, žinoma, ji turi ir teigiamų pusių, bet vis dėlto kyla klausimas, ar jos metu priimamų sprendimų dėka, kurie yra įvardėjami kaip optimizuojantį sistemą, ar jų dėka vis tik tai nenukentės pacientas. Fokusavimasis į ambulatorinę reabilitaciją į šoną nustumint stacionarinę reabilitaciją šiandien dienai mūsų asociacijai kelia pagrįstą nerimą dėl kurortų, kurortinių teritorijų ir apskritai kurortinio gydymo ateities ilgalaikėje perspektyvoje. Manome, kad planuojant reabilitacijos įstaigų pertvarką yra per mažai atsižvelgiama į išskirtinės kurortų savybės, į turimą patirtį ir įdirbį, atkuriant žmonių sveikatą ir jų darbingumą. Kurortuose sėkmingai veikianti sanatorinio balneoterapinio gydymo sistema visuomet buvo kurortų pagrindas stuburas, mūsų šalies stiprybė, išskirtinumas ir galų gale svarbi šalies ūkio šaka. Ir būdami Europos kurorto asociacijos nariai, mes matome, koks išskirtinai didelis dėmesys šiam sektoriui sveikatinimui, kurortologiniam gydymui, būtent kurortuose balneoterapijai yra skiriamas Slovakijoje, Slovenijoje, Čekijoje, Vengrijoje, jau nekalbant apie gerokai didesnės ir ekonomiškai stipresnės šalis. Ir Lietuva šioje nišoje taip pat buvo viena iš lyderių. Mes manome, kad ši reforma gali būti pražutinga kurortams, kurortinėms teritorijoms ir juose veikiančioms sanatorijoms. Ir ilgametė patirtis, žinių ir materialioji bazė, metodikos, natūralių gamtinių išteklių panaudojimų grįstas gydymas. Bijome, kad bus nustumtas į užrybį ir kurortai viso labo liks tik tai turizmo, laisvalaikio ir malonumų destinacijomis. Ir tai mūsų bendruomenė ypatingai neramina. Tokiu būdu kurortai praras savo prasme bei ilgus metus puoselėtą identitetą. Galų gale galvojant apie ateitį ir ne tik apie kurorto ateitį, bet ir apie ateinančią kartą, mes manome, kad priešingai būtent kurortuose esančią gydomąją bazę balneologiją reikia skatinti, išlaikyti pasiektą lygį ir jį dar labiau kelti, pasitelkiant mokslininkus, įgyvendinant kurortologinius mokslinius tyrimus, ką ir sėkmingai daro mano anksčiau minėtos šalys.
Todėl kviečiame ir viliamės, kad kurortinis gydymas ir balneologija nebus nustumti į medicininės reabilitacijos sistemos paraštės ir nenukentės svarbiausias sveikatos reformos dalyvis, tai yra pacientas. Ačiū. Ačiū. Ir taip, Gediminai, pristatykite Bolą atliktą tyrimą. Ačiū, gerbiamą Rimantę, už dėmesį ir pakvietimą dalyvauti šitoje konferencijoje. Bola kažkaip tai taip gal nuojautą tokia turėjo, kad su visa reforma vykstančia dabar sveikatos sistemai, kuri galbūt ir visiškai neblogai ir gražiai atrodo popieriniam variante, bet ten yra daug nežinomųjų. Ir tame tarpe reabilitacijos klausimai. O reabilitacijos klausimai yra sudėtinė paciento gydymo dalis. Niekaip negalima be to apsieiti. Tai yra paskutinis etapas praktiškai, kada užbaigiamas gydymas arba jisai ir toliau, kurį laiką gali būti tęsiamas būtent šito principu reabilitologiniu gydymu. Tai, kas yra numatoma šiuose projektuose, kas liečia kurortologinį, reabilitacinį, ambulatorinį gydymą, šitą sanatorinį, tai mūsų iš tikro netenkina ir tai įrodo mūsų atliktas tyrimas, kurį mes, sakau, padarėme kaip tik truputį anksčiau ir apibendrinom visiškai nesenai. Ir turim tokius duomenis, kurie kelia susirūpinimą. Galite įsivaizduoti, iš tikro tyrimas yra pakankamai reprezentacinis. Apklausta yra 2166 respondentai. Klausimų formuluotės ir visa struktūra buvo parengta šito tyrimo įkvėpėjos Neringos Čekienės ir jinai vadovavo ir pati vykdė apibendrinimą. Tai už tai labai Pola dėkinga jai ir visi turėtumėm dėkingi būti, nes labai greitai. Ir aišku, dar metodinį vadovavimą turėjo profesorius Arvidas Matulionis, turbūt čia daugeliui žinomas, statistikos profesorius, mokslo akademijos narys, dabar jau yra jau pensijoje, sakykim, ir kaip onkologinis pacientas irgi dalyvauja mūsų veikloje ir padeda metodiškai. Konkrečiau apie rezultatus pakalbės Neringa. Tačiau aš noriu pasakyti, kad tas kelias, kuris yra nuo ligos, tai yra nuo šeimos gydytojo, nuo diagnozės, nuo gydymo, eina toliau ir visą laiką, reiškia, pacientas susiduria su šitais klausimais. Mūsų tyrimas parodė, kad jau pačioj pradžioj, po ligos, išeinant iš ligoninės, pacientas dažnai net nieko nežino, turi klausti, nes jam niekas nesako, o jeigu pasako, tai net ir atsakymas labai būna įdomus. Tai ką tu čia kotletu nori už valdžios pinigus važiuoti valgyti? Taip atsako trečio lygio ligoninės daktarai. Aišku, čia niekas neįvardins tų pavardžių, kažkodėl tai mes, tokia jau pas mus tvarka susidarė, labai bloga Lietuvoj. Mes kaltinam daktarus, bet nepasakom niekad pavardžių. Ir šitas yra liga pacientų visų mūsų ir mes pacientų draugijų irgi kažkaip tai, dar kol kas neįvardinam, bet iš tikro turėsim ko gero net ir statistiškai rinkti pacientų nuomonės apie atskirus daktarus. Nes jeigu tas daktarus pasakė vienam valdyt kotletų, tai jis pasakė kitam. Jeigu kalbant konkrečiau, tai tą, ką aš žinau, pavyzdžiui, Santariškių klinikų urologijos klinika
siūsdami po prostatos vėžio, teisingiau sakant, nesiunčia apskritai po prostatos vėžio radikalios operacijos pacientų reabilitacijai, nors jinai priklauso. Nesiunčia kodėl? Todėl, kad nesutvarkytas algoritmas. Siunčiamas pacientas po 3 dienų išrašant iš ligoninės. Tai vat, kad jūs žinotumėte, aš jums galiu pasakyti, kad po 3 dienų jisai dar vaikšto su kateteriu ir su šlapimo maišeliu. Ką jis gali veikti nuvažiavęs? Ir apie šitą aš jau kalbėjau prieš 15 metų. Niekas nesikeičia. Abuojumas yra tragiškas. Kodėl šitie dalykai nesutvarkyti? Kodėl, pavyzdžiui, urologų asociacija negalėtų su reabilitologais susitarti ir vieningai priimti kažkokį tai algoritmą, kad pacientai ir sanatorijų, ir reabilitacijos daktarai, ir tiek ir sanatorijų, tiek ir pirminės reabilitacijos skundžiasi dėl to, kad ne visat pacientui galima padėti, išrašius jį iš karto iš ligoninės, turi būti kažkiek tai laiko praeiti. Šitie dalykai yra nesutvarkyti. Mes į šitos dalykus mažai gilinomės, tačiau atsakymuose pacientų jau šitie dalykai atsispindi. Pacientai pageidauja, žinoma, daugiau laisvės tą prasme, kad jie galėtų pasirinkti. Šiandieną labai aiškiai jaučiamas kai kurių ligoninių, matomai yra ko gero sudarytos net ir sutartis, siuntimas į vieną arba kitą reabilitacijos įstaigą. Na, tai šitoje vietoje jau pacientas nelabai gali rinktis, nes jam pasakoma. Nu, antra vertus, pas mus daktarai dar vis laikomi, reiškia, tokio lydio kaip paternalistiniai veikėjai, kurie pasakė ir šventą, ir tu turi ten važiuoti. O pacientas nežino savo teisų, kad jam galima važiuoti kitur. Galima pasirinkti. Tai va, daugelis tokių dalykų, kuriuos aš šiandien visus neminėsiu, nes labai konkrečiai apie tai pakalbės Neringa, bet kas paaiškėjo dar iš mūsų, reiškia, kadangi mes apklausėm 70% apklaustųjų buvo onkologiniai pacientai, tai onkologiniai pacientai iš tikro laukia vat, šito vat, viso algoritmo sutvarkymo, aprašų, kaip turėtų būti jie gydomi, kuriuose sanatorijose yra geriausia jiems gydytis, tai yra ne viena. Mes žinom, kad tai yra ir Eglė, tai yra ir Birštonas, nežinau, Palangos reabilitacinė ligoninė daugiau specializavosi po insultų ir traumų liktai, jeigu aš neklystu, ar ne. Tenai buvo daktaras Biskis, kuris ją pakėlė šitą ligoninę iš visiškai nustekentų ligoninių, kur buvo saugumo kažkadaise, reiškia, prieglauda tenai, saugumiečiai gydėsi, tai jisai ją padarė šitą ligoninę pačią geriausią pabalti reabilitacinę ligoninę. Šitas buvo pripažinta ir, kiek žinau, daktaras už tai net ir ordinu buvo apdovanotas. Tai mes turim gerą labai Lietuvoje potencialą ligoninių, bet tvarkos, vat kol kas tai tokios, kad būtų vieninga tvarka, tie prašai, gydymo dalykai nėra. Na ir pabaigai vis dėlto onkologiniai pacientai pageidauja, kad būtų vis dėlto žalieji koridoriai onkologiniam pacientam. Nu, kas tai yra, jūs jau žinote, tai terminas nėra naujas. Ir šitam dalykui pritarė ir to paties pageidauja ir sanatorinio, ir reabilitacinio gydymo specialistai. Konkrečiai mano buvo kalbėtas su keleto sanatorijų gydytojai, nu, ir gydytojų pavaduotojais medicinai arba gydymui, kaip yra priimta, tai jie iš tikro vienintelį, ką jie prašo pageidavimo, kad reiškia būtų tie vat, onkologiniai ligoniai, jie turėtų žalius koridorius, nes su jais būna daugiausia tokių problemų, kur iš tikro, nu, galbūt ne visat, ne prie visų lygų tinka ir vienotios ar kitotios procedūros. Pavyzdžiui, moteris po krūties vėžio, joms siūlomas limfodrenažas, tasai, kur pripumpuojamas tos rankovės ir taip toliau. Tačiau 90% moterų, aišku, ne iš šitos apklausos, mes turėjom kitą apklausą, pageidauja rankinio
limfodrenažo, kad tai būtų daroma rankomis, nes jis yra efektyvus. Tai tiek aš baigiu, atiduodu Neringai, kad kadangi laiko reikės daugiau. Ačiū, Gediminai, aš kai tik galvoju, jūs nepasakysit, kad žaliam koridoriui priklauso tik tai po insulto, po infarkto, po endoprotezavimo ir po traumų, sužalojimų ir kitų išorinių poveikių padarinių. Reikia, tai leiskit man pabaigti, Gediminai, bet dabar, vat, kai tik Odeta sako, kad iš tikrųjų indikacijos bus pildomos ir klasteriai su, reiškia, čia klasteriniai yra su onkologinėmis ligomis planuojama pildyti, bet Odeta tai patvirtins. Tai prašau, taip sutrumpintai, nes mes turime, dar nekalbėjo mūsų svarbiausiai, kurie pasakys, kas čia vyks, tuo labiau aš pasižiūrėjau spaudos pranešimą, sveikatos apsaugos ministerija įkėlė būtent tais klausimais, kuriuos mes čia dabar dėliojam, kad viską čia jau keis ir viskas bus labai gerai. Tiek apie žaliuosius koridorius, tiek apie tas sanatorijas, kurias jūs įvardėjot, kad čia reikalingi specialistai, o sanatorijos neturi, todėl daugia profilinės daromos. Vienu žodžiu, Odeta šypsosi, papasakos ir apie tai, kadangi surašyta čia, kad viskas bus jau keičiama, šiandien paleido. Prašau, Neringa. Ačiū labai, tai buvom išplatinę pakankamai detalų pranešimą spaudai, tai tik kelis aspektus pažymėsiu ir dar atkreipsiu dėmesį, kad visas detalus tyrimas yra mūsų internetiniam puslapyje patalpintas pola.lt, bet ką norim atkreipti dėmesį, kad iš ties pacientai, tie, kurie naudojasi paslaugom, tiek ambulatoriniam, tiek stacionariniam ir ne per pastaruosius metus, o per pakankamai ilgą laikotarpį, jie remdamėsi savo patirtimą akcentuoja, kad stacionarinė ambulatorija yra gerokai efektyvesnė negu ambulatorinė. Ir kai žmogus jisai remiasi savo patirtim ir jam natūralu savo sveikata yra brangiausia, jis nori gauti efektyvę pagalbą. Ir matom, kad tie žmonės, kurie buvo jau naudojasi ar ne tiek vienokia ar kitokia patirtimi, jie pavyzdžiui sako, kad ambulatorinė reabilitacija beveik 10% asmenų jinai buvo neefektyvi iš vis, o daliai žmonių nepadėjo, o pakenkė. Ir kad tas procentas, lyginant stacionarinę ir ambulatorinę reabilitaciją, kuriems žmonėms reabilitacija pakenkė, yra kelis kartus didesnis būtent ambulatorinės reabilitacijos skiltyje. Tuo tarpu ir vėlgi analizuojant klausimą, kiek žmonių ir ką rinktųsi pakartotinai, jeigu jau tokia galimybė būtų, tai absoliučiai tie, kurie jau buvo naudojasi stacionarinė reabilitacija, 95% vėl pageidautų stacionarinės reabilitacijos, o tie, kurie buvo rinkęsi ambulatorinę reabilitaciją, 82% iš jų norėtų vėlgi stacionarios, o nebe ambulatorinės antrą kartą. Kodėl tą mums padeda suprasti pacientų komentarai, kurie yra iš realaus gyvenimo. Mes vėlgi girdim, klausim pristatymus sveikatos apsaugos ministerijos ir ligonių kasos, kad bus gerai reabilitologas sudėlios visas procedūras, kad ambulatoriniai grandy žmogus nelauktų ir visas paslaugas gautų be didelių langų. Tačiau dabar matom situaciją, kai žmogui paskyrus ambulatorinę reabilitaciją, jam paskiriama viena procedūra, tarkim masažas, šiuo laikotarpiu, o sako, kinezioterapija bus jum po 2 savaičių, nes dabar nėra laisvų tarpo. Arba atvažiuokit, masažas bus 9 valandą ryte, o po pietų bus kita procedūra. O žmogui, kaip jam tuo laikotarpiu atvažiuoti, kur tą laikotarpį pralaukti, vėlgi sakoma, bus sudarytos patalpos, kur žmogui pralaukti, tačiau kas užtikrins, kad visiems žmonėms tose patalpose būtų patogu laukti, būtų galimybė atsigulti. Vėlgi, nuo šių metų veikia
asmeninio asistento pagalba, apklausėm žmonių, kuriai daliai iš jų jau šiemet, tie, kurie naudojasi reabilitaciniam paslaugom, tos pagalbos reikėjo ir kiek iš jų gavo. Tai nebuvo labai daug tokių asmenų, jų buvo 14, bet tik vienam iš jų pavyko tokią pagalbą gauti, 13 ne. Tai mes matom, kad iš ties planuose ir įgyvendinime yra pas mus labai didžiulis atotrūkis. Ir suprantam, kad sveikatos apsaugos ministerija ir ligonių kasoj kompetentingi specialistai sėdi planavimo etape, tačiau išgyvendinimo bus atsakingos ambulatorijos, gydymo įstaigų vadovai, kurių yra labai skirtingos kompetencijos ir labai skirtinga motivacija ir galimybė susirasti žmonės. Tikrai matom, kad ir kai yra kelios specializuotos reabilitacijos įstaigos, matom, kad žmonės kokybė yra užtikrinama, žmonės yra patenkinta. Kai yra tas visas paslaugų spektras išsibarstęs per visą Lietuvą, matom, kad kokybė labai stipriai krenta, o mechanizmų paspausti ir pasižiūrėti, kad tikrai būtų suteikiamos kokybiškos paslaugos, nėra. Žmogus praranda savo kvotą, jam yra per metus skiriama vienas reabilitacijos ciklas ir ką jam laukti metus laiko, ar viską iš naujo pirkti savo lėšom. Tai matom labai daug problemų, iš ties labai naudinga šiandien diskusija. Prieš 2 savaites siuntėm irgi ministerijai raštą prašydami į reabilitacijos atnaujinimo tvarką įtraukti paciento atstovą, atsakymo dar nesulaukėm. Tai tikrai matom, kad visą laiką tikėjom, kad bendrakūra atneša geriausius rezultatus. Ne kai kažkas pristato rezultatus ir kažkur viešose vietose diskutuodami bandom surasti konsensusą, bet kai kartu sėdėm ir ieškom sprendimų, įsiklausydami visas pusės. Tai labai norim, kad šitas metodas grįžtų, COVID-as baigėsi ir gal tikrai atsiras daugiau galimybių geresniem rezultatom. Ačiū labai, Neringa. Iš tiesų mes su departamento direktorio Odeta šiandien aptarėm ir sutarėm, kad tikrai abiejų asociacijų vadovai, tie, kurie šiandien yra, ar gal ir daugiau bus ir pola atstovai, ir galbūt ir iš neįgaliųjų sąjungos, kurie kėlė problemas, kad bus pakviesti, o jeigu Odeta pasako, tai šventai vykdo, nes mes kartu dirbom seniau beveik 2 metus, tai tikiu tuo, nes praktika rodo iš tikrųjų, bet kuri net įstatymo projektą rengiant visada reikia tartis ir išdiskutuoti su tais, kurie tiesiogiai dirba. Tada to, kas dabar vyksta, kad žmonės negali pasirinkti, beje, ir interneto svetainėje ligonių kasų tokia pastaba, nėra grafos, kam yra prioritetas, kas be eilės gauna, be bendros eilės, ir žmonės nematydami tokios informacijos tikisi, kad jie registruojasi ir gaus. Tai tiesiog tokia pastaba galbūt būtų tikslinga jum ir interneto svetainę papildyti, nes dabar spaudos pranešime, kurį aš ką tik neseniai perskaičiau, labai aiškiai yra pasakyta, kad visi žaliuoju koridoriu einantis pacientai turi atskirą eilę. Ir aišku, ir sanatorijom vėlgi apmokėjimas yra ženkliai didesnis už šituos pacientus negu už kitus, lyginant ten, man atrodo, vieną dieną 113 eurų, o bendra tvarka 60, kurie eina ambulatoriniam paslaugom, ne per žalią koridorį, ne be tų didžiųjų sveikatos sutrikimų, už lovadienį su paslaugom gaunasi 60 eurų, tai yra per pus mažiau. Tai todėl suinteresuotumas bus tiem, kuriem reikalinga, sudėtinga ir labai skubi pagalba. Prašau, Odeta. Visi laukia, ką jūs pasakysite. Labą dieną, labai dėkoju Seimo nariai ir mūsų buvusiai sveikatos apsaugos ministrei Rimantei Šalaševičiūtei už inicijuotą diskusiją medicininės reabilitacijos tema. Ir taip pat norėčiau padėkoti socialiniam partneriam, tie, kurie atstovauja ir įstaigas medicininės reabilitacijos, tiek ir pacientų organizacijas, už tą nuolatinį darbą ir už pažangą, kurią per pastaruosius metus galbūt ir pavyko pasiekti.
Kas yra pavykę pasiekti kartu su socialiniais partneriais, tai yra, kad formuojant sveikatos priežiūros politiką ir keičiant įstatyminę bazę, buvo priimti sprendimai, kad medicininė reabilitacija skiria ne pagal diagnozę, o pagal funkcinės būklės sutrikimo laipsnį. Tai yra tam pacientam, kuriam labiausiai reikia ir tą rodo funkcinės būklės vertinimas. Kaip žinote, kad pacientai ar su onkologinė liga, ar po traumų, ar po insultų, jie netenka dalį savo funkcijos ir medicinės reabilitacija kaip aktyvaus gydymo dalis, jos yra pareiga atstatyti funkcinę būklę kiek įmanoma pagal turimą situaciją ir medicinės reabilitacijos sudarytą programą ir gražinti, kaip ir kolegos jau minėjo, ir į darbo rinką, ir į gyvenimą, ir kaip įmanoma išsaugoti tą funkcionalumą. Tai tikrai yra padėka. Kalbant apie aplamai, sveikatos politikos formavimas yra sveikatos apsaugos ministerijos viena iš funkcijų ir aišku, mūsų socialinis dialogas su socialiniais partneriais tikrai matyt priklauso ir nuo turimų duomenų, ir nuo bendradarbiavimo formų, ir nuo bendrų darbų, ir matyt ir nuo brandos, kad kaip mes kartu norime kokių pokyčių ir kaip tą sėkmę kartu pamatuosim. Tai kalbant apie sveikatos priežiūros įstaigų tinklo reformą, kuri pastaruoju metu užima didelę ir erdvę ir tikrai kviečiame kuo daugiau ir ministerijos tinklalapyje yra patalpinta visa informacija, ko mes norim, tai mūsų pagrindinis tikslas yra kokybiškos ir prieinamos sveikatos priežiūros paslaugos. Ir matyt, čia ir prasideda, kad politikai, analitikai, finansistai ir ekonomistai ir pacientai tą kokybę matuoja skirtingais kriterijais ir suderinti visus suinteresuotus, tai kokios mes norim tos kokybės, greitis, kokybė, specialistas, paslaugų paketas ir tas pasitenkinimas, matyt, yra mūsų bendras tikslas. Ir kaip tą pasieksim, tai vis dėl to dar vis mes esam toj, matyt, kaip čia pasakyti, eigoje ir toj procese ir kokią pažangą turėsim kartu. Bet vienas iš tinklo reformos kriterijų yra bazinių sveikatos priežiūros paslaugų užtikrinimas kiekvienoje savivaldybėje, ką tai reiškia, kad siekiame, kad kuo daugiau ambulatorinių paslaugų, dienos paslaugų, tame tarpe ir ambulatorinės reabilitacijos ir pradinės reabilitacijos gautų pačioje savivaldybėje. Vėlgi yra tam iššūkių, tikrai sutinkame, kad ir dėl specialistų trūkumo infrastruktūros ir bazinių paslaugų plėtrai yra planuojamos ir investicijos, tai tikrai reikės visų irgi diskusijų ir kaip mes tą kartu pasieksim. Kitas iš tinklo reformos kriterijų ir principų yra monoligoninių integracija į daugia profilinės ligoninės. Tai reiškia, kad patenka į šį principą ir medicinės reabilitacijos įstaigos, tos, kurios yra valstybinės, tai privačiam sektoriui ši nuostata negalioja, jos kaip iki šiol dirbo, taip ir dirbs su atskiromis medicinės reabilitacijos paslaugas teikiančiomis įstaigomis. Taip ir čia patenka tos įstaigos, kurios yra pavaldžios ministerijai arba pavaldžios savivaldybei. Porą turim tokių įstaigų savivaldybei ir keletą įstaigų pačiai ministerijai, dėl kurių ir yra priimti sprendimai, jų integracija į daugia profilinės ligonės, tam, kad pacientui, kada reikia teikti tiek kitas paslaugas, tiek valdant gretutinės ligas, tiek pesikenčia sveikatos būkliai, ligonė galėtų užtikrinti reikiamą specialistų ir pagalbą, ir priežiūrą, ir diagnostiką, ir aktyviai reaguoti. Tikrai tokių situaciją turime. Ir kalbant apie šiandien taip pat buvo paminėtas Pušyno kelio, tai dar kartą noriu visiems akcentuoti, ką jau buvo pranešus ir pati sveikatos apsaugos ministerija, kad Pušyno kelias nuosavybės teisė priklauso Vilniaus Respublikinėje universiteto ligoniniai ir Pušyno kelias kaip įstaiga jau buvo priimta su įsiskolinimais ir kuriuos per pastaruosius metus nepavyko tų ir investicijų ir paslaugų paketą užtikrinti ir
kaip sakyt, metai iš metų paslaugų kiekiai mažėjo, pacientai vis mažiau rinkosi šią įstaigą. Ir buvo priimti dalininkų tokie sprendimai, kad šios paslaugos, medicinės reabilitacijos paslaugos iš Pušyno kelio bus integruotos į Vilniaus Respublikinę universiteto ligoninę. Todėl nei paslaugų paketas, nei darbuotojai nėra planuojami atleisti, tik tai keisis pačios paslaugos teikimo vieta, nes Pušyno kelio vieta dėl savo teritorijai keliamų reikalavimų, landšafto, paveldo ir kitų dalykų yra sudėtinga užtikrinti tų visų pastatų kokybę ir pritaikymą neįgaliesiam. Turime tokią situaciją. Ir aišku, trečias tinklo reformos toksai principas yra stacionarinių paslaugų transformacija, kuo daugiau į ambulatorines paslaugas. Tai todėl irgi matome tam tikras tendencijas, kad kiekvienoje savivaldybėje būtų kuo daugiau tų paslaugų. Ir galbūt dar vieną paminėsiu, kad stacionariniam paslaugom galioja žalių koridorių principas, ką tai reiškia, kad tie pacientai, kurie yra, kaip jau ir minėjo Seimo narė Rimantė Šalaševičiūtė, po infarktų, insultų, endoprotezavimo, kitų būklių, kurios reikia traumų, taip, ačiū, tie pacientai, kad jų paciento kelias būtų aiškus, kokybiškas ir kuo greičiau išsaugoti tą funkciją. Tai gal pabaigai būtų tiek ir dar kartą padėka socialiniam partneriam ir turim vilties, tegu būna tai po visų iššūkių tiek migrantų tema, tiek COVID-o nauja pradžia bendradarbiavimo. Ačiū labai. Odeta, du klausimėliai, gal jūs žinot, kas yra Pušyno kelio dalininkai? Ir antras klausimas, iš tų 800 milijonų, kurie sveikatai ateina, kiek yra numatoma reabilitacijai, visai infrastruktūrai gerinti ir tai reformai, kuri pradėta, nesėkmingai leisčiau savo teikti. Tai va, du tokie klausimai. Mano žiniomis Pušyno kelias nuosavybės teisė priklauso Respublikiniai Lazdynų ligoniniai, Respublikiniai universiteto ligoniniai, o Lazdynų ligoninės, kaip? O ligoninė dalininkai yra sveikatos apsaugos ministerija ir universitetas. O nuo kada universitetas, nes universitetas nebuvo, jie nebuvo statuso gavę, universitetas pridėtas žodis buvo, bet pats statusas jie netitiko universitetiniai ligoniniai keliamų reikalavimų, mokslo daktarų, profesorių, su kitu atžvilgiu ir tas statusas nebuvo suteikiamas. Ar tikrai jau turi? Galėsim dar pateikti papildomai tada dėl statuso. Jau kad būtų teisiškai. Gerai, o apie pinigus. Svarbiausia, pinigėliai. Klausimą aš galiu labai trumpai. Neįtikinat nei mūsų čia, bent jau taip jau man susidaro įspūdis, nei tautos, tą, ką pasakė viceministrė televizijoje, kad atseit rekreacinės sąlygos, labai gera gamta, netinka tokiai ligoniai. Visam pasaulyje ieškoma tokių vietų, kur žmogui pirmoji eiliai reabilitacijai būtų aplinka gera, gamtos sąlygos, grožis. Ir tie takai, kad jų negalima sutvarkyti, tai yra absurdas. Šitoj vietoj jūs nieko neįtikinsit. Iš tikro vyksta labai neaiškus procesas. Ir mano galva, dėl Pušyno kelio, gerbiama Rimantė, jūs turėtumėt kreiptis į institucijas. Ačiū. Ne dėl takų, ten dėl kalvotos vietovės, bent taip aš girdėjau praeitį savaitę, kad domėjusi. Aš žinau, aš ten buvau ne vieną kartą. Gediminai, viskas laikas baigėsi, o dar mes iš ligonių kasų neišgirdom ir apie tuos pinigėlius, kiek ten numatoma. Čiagi labai aktualu. Atsakymų negalvo. Taip, mes neleidom atsakyti.
Kalbant apie sveikatos priežiūros įstaigų tinklo pertvarką, visai sveikatos sistemai 10 metų perspektyvoje yra planuojami apie 800 milijonų, iš kurių lėšos yra skiriamos tiek baziniam paslaugų paketui, tiek stacionariniam paslaugom, tiek skaitmenizavimui, specialistų pritraukimui. Tai irgi dėl finansinių krypčių galėsim dar atskirai irgi tada atsiųsti. Tiesiog aš neturiu su savimi. Tai gerai, bet vis tiek aš manau, mes čia kreipsimės su tais klausimais pačiais pagrindiniais, kuriuos aptarėm raštu. Ir tarp jų įrašysim ir dėl finansavimo. Ir tada prašom, dabar jau čia finansų portfelio valdytojai. Tai laba diena, ačiū labai už galimybę sudalyvauti šitoj konferencijoje. Iš tikrųjų, kaip ir sveikatos apsaugos ministerija, šiaip tai visi mes turbūt prie šito stalo suprantam reabilitacijos svarbą ir tai, kad tai yra labai, labai didelė reikšmė turi paciento funkcijų atstatymui ir iš finansavimo pusės tas prioritetas taip pat yra išlaikomas. Norėčiau pasakyti apskritai apie finansavimo didinimą, tai tarkime per 4 metus finansavimas reabilitacijai padidėjo nuo 50 milijonų iki 114 milijonų ir šiem metam numatyta, kaip aš minėjau, 114 milijonų eurų. Vėlgi, pati didžiausia dalis šitų lėšų yra skiriama būtent stacionarinė reabilitacijai, apie kurią šiandien mes turėjom labai nemažai diskusijų. Ir taip nuo šių metų yra tam tikri pokyčiai gyvendinami, yra stacionarinė reabilitacija suskirstyta ir išskirtos tam tikros prioritetinės pacientų būklės. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad nepaisant to, kiek į įstaigą kreipsis pacientų su šiom patologijom, ligonių kasa garantuoja apmokėjimą už šitas paslaugas. Tai yra padaryta buvo tam, kad pacientai po infarktų, insultų, traumų, endoprotezavimo, pacientai, kuriem reikalinga sudėtinga reabilitacija 3, tai yra po nugaros smegenų sužalojimų, vaikų stacionarinė reabilitacija, kad tie pacientai būtų įstaigų priimami pirmumo tvarka ir įstaiga žinotų, kad šitom įstaigom bus garantuojamas apmokėjimas. Tai tik toks pokytis. Visiems likusiems pacientam tikrai indikacijos nebuvo sumažintos ir pacientai su kitomis lygomis taip pat gali gauti ir stacionarinę reabilitaciją. Jeigu kalbėti apie finansavimą ir, pavyzdžiui, mes turime 4 mėnesių duomenis apie tai, kiek buvo skirta įstaigom šiom paslaugom apmokėti stacionariniai prioritetiniai reabilitacijai, taip vadinama ir kitai stacionariniai reabilitacijai, tai mūsų duomenis yra tokie, kad iš visų lėšų, kiek buvo skirta reabilitacijai, įstaigos suteikė apie 70%, panaudojo 70% šių lėšų. Tai reiškia, įstaigos dėl finansavimo nėra ribojamos priimti pacientus, kuriem reikalinga stacionarinė reabilitacija. Ką mes irgi iš savo statistikos informacijos matome, kad iš tikrųjų labai plečiasi ambulatorinė reabilitacija ir manome, kad tai yra geras reiškinys, nes iš tikrųjų ambulatorinės reabilitacijos paslaugų teikėjų yra žymiai daugiau, mes jų turim virš 100, apie 130 įstaigų, tai reiškia, pacientai gali arčiau namų gauti jiem reikalingas procedūras ir visas reabilitacinės priemonės. Stacionarinių įstaigų turime virš 30 ir, kaip minėjau, tik kelios iš jų yra išnaudojusios taip vadinamas savo kvotas, bet kaip ir gerbiama ministrė minėjo, tikrai ligonių kasa kiekvienais metais ieško galimybę ir tiem, kurie viršė sutartinės sumas, apmokėti tas virš sutartinės paslaugas. Taip pat šiemet, kadangi tokie mūsų metai išsikovidinimo, galima sakyti, metai, tai yra numatome tokį tarpinį atsiskaitimą su įstaigom pasibaigus pirmam pusmečiui ir vėlgi tikimės, kad apmokėsim virš sutartinės paslaugas suteiktas per pirmą pusmetį. Taigi, be abejo, finansavimas yra, kaip ir visame sveikatos sektoriai yra ribotas, tačiau potencialą turim, galimybės turim ir pacientam tikimės sugebėsim užtikrinti pagalbą. Aš paklaus noriu, turbūt mes
Dar čia truputį sudėta, taip aš paklausiau ir atsakymo neturim. Jeigu nuo 50 milijonų iki 114 padidėjo šiam metam, tai turbūt didžioji dalis tai būtų ambulatoriniam, kurios yra teikiamos tam dideliam įstaigų skaičiui. Antra, jūs nepasakėt apie asmeninio asistentų sanatorijose apmokėjimą. Tai jeigu kalbėt apie finansavimo dalį, tai maždaug apie trečdalis lėšų yra skiriama prioritetiniam stacionariniam paslaugom, taip pat apie trečdalis kitom stacionariniam paslaugom apmokėt ir likusi dalis yra ambulatoriniam paslaugom. Tai reiškia tikrai liūto dalis yra skiriama būtent stacionariniai reabilitacijai apmokėti. Dėl asmeninio asistento atskirai šios paslaugos nėra apmokamos. Įstaiga pagal reikalavimus turi užtikrinti šiuo asmenų pagalbą tiem, kam reikia, ir tai apmokama bendra tvarka iš lovadinio įkainio. Aha, supratom. Aišku, ačiū ir Lina, paskutinė, nori dar repliką. Taip, aš dėl to 114 milijonų, tai jūs dar nepaminėjot, kad keitėsi turto apskaitos dalykas ir jisai taip pat yra įtrauktas į 114 milijonų, tai ne visi pinigai yra paskirstyti tom proporcijom. Čia pasikeitęs įstatymas, būtent padidinęs tą krepšelį medicininėje reabilitacijai, tai nėra grinai skirt ambulatoriniai, antriniai, tretiniai reabilitacijai. Čia dar įeina ir nekilnojamo turto tam tikri dalykai, kurie ten priklausantis įtraukta į balansą. Tai čia būtų gerai dar patikslinti šitą dalyką. Ir taip pat dar norėjau pasakyti, tarkim, kaip pavyzdį, jeigu mes tiesiam kelius, tai mes netiesiam kelių į kreditą. Tai reiškia, visos įstaigos, kurios teikia paslaugas, ar jos privačios, ar yra valstybinės, gal valstybinės gali sauliaisti teikti paslaugas ir negavus už jo apmokėjimą, bet tarkim, labai aktyviai tiek ambulatoriniai, tiek reabilitacijų dalyvauja privačios įstaigos, ne tik tai sanatorijos, dalyvauja ir reabilitacijos centrai. Tikimybė yra tam tikras numatytas biudžetas, bet laukti pusę metų ir žiūrėti, kiek susidarė tų virškvotinių paslaugų, ar jos tikrai bus apmokėtos, tai yra didelė prabanga. Tai vis dėlto čia reikėtų numatyti, kaip valdyti šitą dalyką, nes valstybinės įstaigos, ligoninės priklausančios, jos gal ir gali drąsiau žengti žingsnį, bet privati reabilitacinė įstaiga ar sanatorija, tikrai jai virškvotinės paslaugas teikti ir po to laukti apmokėjimo po pusės metų, tai yra tikrai neatsakinga. Ir dar nežinia, kaip bus išskirstytas tas biudžetas. Tai toks trumpas komentaras. Tatjana, turit ką pasakyti? Taip, aš gal galėčiau tik paminėti, kad 21 metais iš tikrųjų buvo amortizacinės išlaidos įtrauktos ir tai buvo įtraukta į visus sveikatos priežiūros paslaugų įkainius. Tai nebuvo labai didelės sumos, aš tikrai dabar negalėsiu paminėti, bet ir lyginant su 21 metais, 22 metam 16% padidintas finansavimas reabilitacijai. Nei vienai kitai sryčiai medicinoje tiek papildomų lėšų nebuvo skirta. Tai gal toks trumpas komentaras ir gal tiek. Tai aš dar tik tai replikuoju, kad iš tikrųjų, kaip mes girdėjom, kad man atrodo, teikti reabilitacijos paslaugas privačiom yra turbūt paprasčiau. Nėra tiek daug tų visų ribojimų. Bet aš manau, kad mes dabar dar čia trumpam pasiliksim ir aptarsim. Ir paskui gal dar derinsim su Odeta Vitkūnienė, aptarsim, ko mes prašysim raštų ministerijos ir lauksim atsakymų, kadangi tai yra įžanga į tų iškeltų klausimų sprendimą. Ne vien tik čia pasikalbam, to ir baigiam. Mes dar ir toliau pratesim šį darbą. Tai ačiū labai dalyvavusiem, kalbėjusiem, iškėlusiam problemas ir atsakysiam į dalį klausimų, kurie kilo mums. Ačiū labai.